lyg ir futbolininkės. Yra joje ir čia prabėga dabar Veličkaitė, namų darbai, ko gero yra, čia tolimos smūgis ir labai Štai tokius namų darbus spėjo paruošti Gintra universitetas per tas kelias dienas. Per porą dienų namų darbai tai yra netikėtumas Brondbių komandai. Jau 2-0. I would say your player number 10, Chin, I think she's very good actually, and we were prepared but had for her, but she made this a great goal, and I've seen her play in other games. I think she can be really, really good. Maybe I should invite her to Denmark.